Žuvys kalba. Sveiki, mėly žinių radijo klausytojai, su jumis laida Žuvys kalba, prie mikrofono Monika Kazlauskaitė. Šiandieną šią laidą galime vadinti drąsiai akvariumų pasaulyje, nes visa kalba suksis apie akvariumus, jų priežiūrą, ten gyvenančią žuvis. Bet kalbėsime ne apie tuos akvariumus, kur jūs auginat auksinę žuvelę savo kambaryje, bet apie didelius, galima sakyti turbūt didžiausius Baltijos jūros regione baseinus, tai yra akvariumus. Kalbėsimės apie mūsų Klaipėdoje esantį jūrų muziejų ir šiandien apie jį mums papasakos, kaip jį prižiūri, kokie ten gyvena augintiniai, jų ichtiologas Tadas Puškys. Sveiki, Tadai. Labą dieną, malonu vėl jūs matyti čia, gerbiama Monika. Taip, man irgi smagu su jumis kalbėti, turi tikrai daug ką papasakoti, tai pagal reikia pasikviesti antrą kartą. Dirbat labai įdomai vietoje, Lietuvos jūrų muziejus tikrai įdomus objektas. Pavyzdžiui, savo mastu, Latvija, Estija, žinau, Suomija turi tikrai didelį muziejų. Ar mes, na, išskirtiniai, mes, na, dideli esam, turim ką parodyti kitiems Baltijos šalių gyventojams. Jeigu paimtume tiesiog Baltijos čia mūsų regiono kontekste, tai Bergeno akvariumas yra tikrai, manau, didesnis negu mūsų. Ir jeigu paimtume bendrą kontekstą visos Europos, tai netgi Saulius Karalius vedėjas kartais juokauja, sako, nu, mes čia turim, sako, ne akvariumus, o akvariumukus. Mes kaip ir public tas akvariumas skaitomės, net jeigu paimtume kitus Europos akvariumus, kur ten teko paskutinį kartą būti EOAC konferencijoje tokioj, tai jie ten turėjo milžinišką akvariumą, kuriame plaukėjo didžioji manta ir, ta prasme, prie to kokio dydžio ta manta atrodo? Tai ta manta yra didžiausia, greičiausiai Elos Mobrancho atstovė, tai yra jų sparnų skersmo yra apie 7 metrus. Tai prie to centrinio, kaip sakant, televizoriaus, jeigu galima taip sakyti, stovint, vos ne 15 minučių turi laukti, kol ją pamatysi, nes ji visada plaukia ratu tame akvariume. Tai daug ką pasako ten, kokio dydžio tas akvariumas, ir tai yra vienas naujausių, man atrodo, tokių didelių akvariumų Europoje. Neseniai tikrai pastatytas ten gal 18 metais, bijau tikrai sumeluoti, tai yra Nausikos akvariumas Prancūzijoje, Bolingvilyje. Mhm. Tai tada supranti, ta prasme, savo tą tokį... Kad toks mažytis. Mažytis iš tikrųjų. Taip, nors jeigu paimtume, pavyzdžiui, centrinį baseiną, kur yra 750 kubinių metrų vandens ir plaukioja eršketai, tai iš tikrųjų, nu, tai jau yra europinio lygio solidus akvariumas. Mhm. Gerai, o kiek, vat, pavyzdžiui, yra skirtingų rūšių pas jūs muziejuje? Jeigu su gilavandeniam šiaurės jūros, tropiniam žuvim, centriniam baseine, tai galėtume suskaičiuoti, nu, manyčiau, apie 100 ir daugiau. Mane labiausiai domina turbūt kaip ir daugelį lankytojų, kurie lankėsi pas jūs arba matė nuotraukas eršketai. Šiek tiek apie juos pasikalbėkim. Pirmiausia, kokia tai yra eršketų rūšis pas jūs? Pas mus yra, tai yra belugos, tai yra didžiausia eršketai, kurie sugeba užaugti literatūriniais tais domenims, sakykime, iki 1,5 tonos ir iki 9 metrų ilgio. Ir gyvena labai ilgai. Didžiausias registruotas amžius yra apie 110 metų. Tai tikrai ilgas gyvenimo tarpsnis žuviai. Tai vat belugos arba didysis eršketas tas vadinamasis. Tada rusiškieji eršketai. Jie vienam tam baseine, ar neplaukia? Jo. Ir paskui buvo toks tarpsnis, kad Baltijos jūros priekrantėje sugaudavo hibridų šitų sterlės ir no, besteriai tie vadinami. Mhm. Tai ir šitie trys irgi dar gyveno, bet jie, nu, kaip sakius, kaip ir netyčia atsidūrė pas mus, o šiaip tiek rusiškieji eršketai, tiek belugos yra atkeliavę iš tolimosios Astrachanės pas mus 2003 metais. Uh-huh. Ar čia tiesa, kad, na, tarkim, jūs kai gavo tuos eršketus belugas, jūs įsipareigojot, kad jūs jų neveisit? Taip, nes iš tikrųjų, nu,
Tiesiog reikia lenkti galvas ir kelti kepures prieš tokius žmones, kurie sugebėjo sukontaktuoti. Ir jeigu galėtume įsivaizduoti, tai 10 metų truko su rusais tais laikais dialogas, kad galėtume įsigyti tuos eršketus. Tai ir jie irgi liepė pasirašyti tokį aktą, kad mes neveisime jų ir neišgaudinėsim ikrų ir taip toliau. Nors yra toks manimas, kad kadangi ten specialistai jau N metų dirba su tomis žuvimis, yra toks spėjimas, kad galbūt jie dar apsidrausdami pardavė Lietuvos jūrų muziejui vien tik tais patinus. Tai mes laikomės tokios idėjos, kad tai pas mus plaukioja vien tik tais patinai. Nors, o patikrinti įmanoma? Įmanoma. Ir turėjom labai stiprių abejonių, kas dedasi su eršketais, nes vienas eršketas. Čia su belugom konkrečiai. Jo, konkrečiai su belugom. Vienas eršketas pusę metų nesimaitino. Tai įtarėm, kad vat, pavyzdžiui, eršketinės žuvės, kai kurios teko bendrauti šiuo klausimu ir su Andrei Pilinkovski. Linkėjimai jam, tikrai nuostabus žmogus ir tikrai pakonsultavo visais rūpimais klausimais. Ir iš esmės, nu, įsivaizduokit, tas eršketas yra kažkur, nu, gal kokių 153 kilogramų, tai įsivaizduokit tą žuvį kažkaip tai iškelti, pažiūrėti, baseino pačio nenuleisi, nes iš esmės tyrimas gali būti atliktas tik tai su ultragarsu. Tai ir galima nustatyti, ar tai patelė, ar patinas, ar ten vystosi tie ocitai. Tai iš esmės buvom jau surengę ir sukurpę planą, kaip čia ką padaryti, nes nu, labai, labai neramu, kad taip tos žuvis tiek ilgai nesimaitina, bet jo, jos gali, pavyzdžiui, metus laiko nesimaitinti ir iš savo kūno riebalų gamina tos ikriukus. Tai mes labai buvom sunerimę, nes iš esmės tai yra, tas ocitozė yra ganėtinai sudėtingas procesas, kuris gali, ta prasme, ne iki galo vykti, gali žuviai kažkokie uždegimai įvykti ir to pasekoje gali baigtis liūdnasis tas variantas mus gali ištikti. Tai iš esmės po kiek laiko pradėjo maitintis ir paskui mes šiaip netaip supratom, kodėl tas eršketas iš tikrųjų buvo toks įnoringas ir jis nevalgydo. Bado streikas. Ne, buvo šiek tiek kitaip. Matot, centriname baseine laikomi ne vien tik tais belugos, tai eršketai, bet taip pat ir vilkešeriai. Dar pačioj pradžioj, kada buvo formuojamas visas sąstatas žuvų rūšių, kurie turėtų gyventi centrinė baseine, tai galvojom laikyti ir rajas. Raja mikrocelata, nes jos tokiam apgėlintam vandenyje gali gyventi, bet pasirodo, kad jos galbūt trumpą laiką gali ten pabūti tame nugėlintame vandenyje, bet paskui jos nebesimaitina. Tai šito žuvų rūšies teko atsisakyti ir tada liko tik tais vilkešeriai. Tai mes pakėlėm tą druskingumą tiek, kad vilkešeriai gerai jaustusi ir toleruotų tą druskingumą. Ir kartu tos belugos buvo. Bet tas eršketas įsigudrino gaudyti tuos vilkešerius. Tai įsivaizduokit, ta prasme, jums, ar nežinau, kas ten tortas ant stalo, ar paprasta kokia nors batonas padėtas. Tai tu geriau jau rinksies, kaip sakant, tą skanesnį kasnelį. Tai jūs tiesiog persivalgė, ar kur buvo tas paslaptis? Ne, iš esmės, ta prasme, jis pasigaudavo tą vieną vilkešerį, tas vilkešeris apie kokią porą kilogramų, tai jam, ta prasme, jau ten kokią savaitę, dvi, jau to kasnio pilnai ir užtenka. Tai jis tiesiog maitindavos, tik jūs nematė to, ar ne? Jo, nes iš tikrųjų akvariume nėra taip paprasta pastebėti, ta prasme, kiek ten tiksliai identifikuoti, kiek tų žuvų trūksta ir kai pamatėm, kad tų žuvų
ženkliai trūksta. Tada mes supratom, kad jis buvo stipriai įnikęs į gyvą tokią tą žuvį. Bet šiaip jis netrodė sulysęs vizualiai. Ne, tai vienas iš tokių, nu, būčiau visiškas, kaip sakant, net ne ichtiologas, aš nežinau, net kiaulašerio vardo gal nevertas, jeigu nepastebėtum, pavyzdžiui, nu, atkreipi į tuos dalykus dėmesį, ar nėra kažkokių ligos simptomų, ar nesukūsta, ar dar kažkas. Jis visiškai fiziologiškai sveikai ir gražiai atrodė, bet jis gal dar ir gražiau atrodė už kitus, nes gaudavo gyvos šviežios žuvies. O kitos balugos jos tiesiog neima tų kitų plaukiančių aplink žuvų ir laukia, kada jūs maitinsit? Jo, iš esmės, ta prasme, irgi stengiamės tiek pamaitinti tuos eršketus, kad jie būtų sotus ir laimingi, kad, ta prasme, ne kažkokios agresijos kaip tik nerodytų, bet tu tiesiog akvariume niekada negali nuleisti akių nuo savo auginamų tų individų, nes vieną dieną atrodo, kad viskas tvarkoja, kitą dieną, žiūrėk, jau turi kažkokių tai problemų arba viskas yra apsivertę aukštyn kojom ir viskas pasikeitė. O šiaip kuo standartiškai maitinat pačius eršketus? Tai stintenė, kuoja, grundulai, paskui strimelė, tai vat kažkas, tas racionas iš to visko ir susideda. Gal nuskambės kvailai klausimas, bet aš tikrai neįsivaizduoju, jūs metat tiesiog į vandenį į tą žuvelės, ar jūs kaip tik, vat mačiau reportažą televizijoje, kur jūs ir neriat, ar ne, su naro kostiumu pas juos, kaip tas maitinimas atrodo? Taip. Tai tas maitinimas, vat būtent po to vandeniu, yra tikrai, manau, internete, kas norėtų pasižiūrėti, yra tų video, kaip tas maitinimas vyksta ir be to mielai kviečiu visus, kurie atvyksta į Lietuvos jūrų muziejų pasižiūrėti šito maitinimo sezono metu, tai kada ir antradieniais muziejus dirba, tai antradieniais, penktadieniais, 1 valandą yra maitinami tie eršketai, tai gali ir gyvai išvysti taip. Ir iš esmės, nu, tas maitinimas toks atsirado todėl, kad atsirado poreikis identifikuoti, kiek ir ko ta žuvis suvalgo, kad galėtų normaliai sudėlioti racioną. Nes anksčiau būdavo tiesiog, jo, kaip jūs anksčiau minėjot, kad tiesiog išberiama ant dugno šitos tas pašaras arba ta šaldyta žuvis ir ateina ir susirenka. Bet, nu, dėl konkurencijos ir kitų. Dėl konkurencijos, jo, tai gali, pavyzdžiui, vienas daugiau gauti, kitas persivalgyti ir dar to maitinimo negalėjom to atlikti, nes kad buvo rekonstrukcija padaryta, labai daug visokių olų, dekoracijų, po kuriomis galim panešti tą žuvis arba nepatogu paimti, pavyzdžiui, tam eršketui tą žuvį ir jis tiesiog, kad ir užuodžia tą žuvį ten kažkokioj nepatogioj padėti, bet jis vis tiek stengiasi paimti, todėl gali žuvis tiesiog susižaloti. Tai buvo priimtas toks variantas, kad va tas po vandeninis šėrimas būtinai turi atsirasti, kad apsaugoti ir identifikuoti, kas kiek ir ko suvalgo. Bet šiaip net ir pavojinga, tarsi atrodo, iš irgi pasakot, kad ir apsistumdot, ir buvo jum galva apsižiojęs tas eršketas. Kaip visa tai atrodo, kai tu jau kontaktuoji su žuvim, kuri sveria už tave 2, 3 ar 4 kartus daugiau? Kas yra, kam yra tekę pasinert kartu su manim, nuo tų žmonių nelabai gausiai ten įtariu, nėra labai daug. Jo, tai iš tikrųjų, kada tu esi už stiklo ir matai tą žuvį, nu, matai didelį žuvis, bet kada tokį betarpišką kontaktą turi, nu, atsiranda tokia, nu, nežinau, pagarba, elementari pagarba tai žuviai, nes iš tikrųjų ten galėtų, nu, šiaip iš savo patirties, tai sakau, kiek yra tekę gauti nemalonių tokių antausių nuo to žuvies, tai tikrai gerą žuvį gavo, gerą žuvį. Tai neseniai irgi buvo šėriau, aš dar vėjažuvės, dar ir vėjažuvės gyveno centrinėme baseine.
Tai išėrėjau vėjažuvės ir tiesiog nuėjau gilyn susirinkti ten likusio žuvies gabaliukų, kad neteršti akvariumą. Ir vienas eršketas pasibaidė ir įsivaizduokit jis iš tos inercijos, nes tos snapai jau yra, nu, be galo kieti, jie irgi natūraliai gamtoj, ta prasme, rausdavo lizdu su tomis. Tokia kaip kremslinis jis, ar koks daugiau raginis kažkoks, kaip tai atrodo, tai jų nosis. Labiau raginis, kietas toks, ta prasme, ta oda jų tokia švelni lygi, o ta knislė tikrai tokia ne bokso pirštinė. Nu, ir elementariai, ta prasme, į galvą gavau, tai, nu, aš kokias dvi dienas, ta prasme, jutau tą smūgį, tikrai galvojau, gal čiutinės smegenų sukrėtimas galėjo būti. Bet nejuokingas skamba, iš tiesų, gali baigtis įvairiais. Tai todėl ir turim žmonės, kurie stebi iš viršaus, jeigu kartais nelaimė įvykus, kad būtinai būtų reaguojama, būtų kažkas. Vienas niekada šito darbo negali daryti. Ne, šiaip iš esmės nardyti, kas turi nardymo sertifikatus, ta prasme, nepatariama, negalima, nu, yra, galima įsilaikyti tą single divingą, bet net labai patyrę narai, profesionalai niekada, ta prasme, arba be priežiūros, arba be partnerio stengiasi nelysti į vandenį. Dar prieš išeinant į pertraukėlę, šiaip dažnai girdžiu iš žmonių, kurie, va, sako, kaip gražu, čia plaukai, eršketai, taip toliau, sako, nu, kaip gaila, vat laisvė jie būtų, ar ne, jie gyventų savo upėj ar jūroj, kur, vat, jų yra terpė natūrali, čia eina žmonės, na, jiem tarsi suvaržyti. Bet, kaip suprantu, iš esmės tai yra paskutinis praktiškai bastionas, tai yra tokie muziejai, kur dar yra laikomos belugos, nes žmogus per savo gopšumą natūralioj gamtoj beveik išnaikino jas. Tai be abejo, tik tai yra tam tikri žuvininkystės ūkiai, kurie dar veisia, dar dėl finansinių paskaitų, kaip čia pasakius. O čia jie yra, taip, kaip sakant, saugus nuo, ta prasme, kažkokių intervencijų į jų gyvenimą. O šiaip, tai tas Azovo jūra, Kaspijos visas tas regionas, tai jo, buvo netgi atvažiavę irgi ukrainiečiai, sako, va, jūs turit, sako, o mes jau viską suvalgėm. Taip, tai dabar tik pažiūrėt muziejuose galima į tokias gigantes. Tai jie, kiek metų dar gali gyventi muziejų? Turbūt pragyvens mus visus tai čia. Tai aš manau, kad jų galo aš taip tikiuosi, kad nesulauksiu, nes iš esmės jie atkeliavo apie 6 kilogramų svorio. Nu, tai tikėtina, kad jie buvo kažkur tai tame tarpe apie 4, galbūt 5-6 metus. Nu, nežinau tiksliai, kokio ten augumo, ta prasme, tuose žuvininkystės ūkiuose, kur jie buvo auginti. Tai jie realiai dabar, nu, kas 2/3 atvykė, nu, tai va, apie 25-4 metus jų amžius. Tai jaunuoliai dar pagal jų šiaip amžių, tai, ar ne, kiek be abejo, jie gyvena. Dar gal netgi paauglių netempia, galima netgi taip sakyti. Tai dar kokie 100 metelių, man atrodo, tikrai be problemų jie turėtų tempti. Turim padaryti labai trumpą pertraukėlę, išsiskiriam trumpai, bet po pertraukos iš karto kalbėsim, kokios jūrų muziejų žuvys yra lepiausios, ar reikia medikamentinės kažkokios medicininės pagalbos augintiniams ir daugybė kitų klausimų, kiek spėsim, aptarsim. Tai niekur nepabėkit ir likit su Žinių radiju. Žuvys kalba. Sveiki sugrįžę, su jumis laida Žuvys kalba, prie mikrofono Monika Kazlauskaitė. Toliau su Lietuvos jūrų muziejaus ichtiologu, tadu Poškiu, kalbamės, kaip jiems sekasi prižiūrėti tikrai tokią solidžią žuvų kolekciją. Visą laiką besižvalgant akvariumuose, vat teko neseniai lankytis Berlyne, irgi yra įspūdingas akvariumas, daugybė įvairių žuvų rūšių, ten tiesa daugiau mačiau ne vietinės rūšys. Jie ten kažkaip labai daug egzotiškų, turi tų vietinių vokiškų, ten viena kita tik tais. Bet vat, aš taip ir galvoju, o kaip, vat, pavyzdžiui, jūs, ichtiologai, žmonės, kurie stebit, prižiūrit, na, vis tiek jūs turbūt pamatot, kad, na, žuvis nesimaitina, vat, kaip buvo saršketu, plaukoje kažkaip keistai, kažkokie, vat, simptomai rodo, kad jinai negaluoja. Kaip jūs tą pastebit ir ar, na, ai, nieko tokio, kitą atsivešim, ar dar kažkokius taikot gydymo būdus?
Tai įsivaizduokit, jo, čia tas toks požiūris, nu, toli mūsų kažkur nenuvestų, jeigu, vat, ai, čia nusipirksim kitą ir galėsim eksponuoti. Deja, taip nėra, mes kartais gaunam žuvis tokio dydžio, kad į ekspozicinius akvariumus gali tekti auginti pusę metų, metus, pusantrų metų. Tai įsivaizduokit, kol tas, sakykime, ta žuvis, kaip eksponatas atsiduria ekspozicijoje, tai jis eina labai ilgą kelią. Ir čia irgi yra dalis atsakymo to, nes karantine tu kiekvieną dieną ir ne po vieną kartą eini prie to akvariumo ir stebi, kaip ta žuvis elgės, daugmaž irgi žinai, kokia būdinga ta elgsena ir jeigu pastebi, kad kažkas yra ne taip, tada jau darai kažkokias atitinkamas išvadas ir žiūri, kaip geriau būtų tai žuviai padėti. Arba keli į karantiną, arba žiūri, kiek plačiai, pavyzdžiui, kokia ta liga yra paplitusi ir kaip galėtų padėti tai žuviai. Nes, vat, sakau, labai ilgas laiko tarpas, kol tu turi eksponatą. Mhm. O gydymo būdai, ar ne? Nes, na, vis tiek žuvi, tai ką, turbūt reikia lašinti kažką į vandenį, ar dar kažkokių kitokių būdų tenka pritaikyti? Tai yra buvę, nu, su šiaurės jūros žuvimis arba gėlavandenės žuvimis yra tekę ir tiesiog nuo kūno rankioti su pincetu, nu, ne man, nu, tokiam irgi muziejui labai stipriai pasižymėjusiam Eugenijui Buividui arba ten kitiems kolegoms. O šiaip iš esmės, tai jo, jūs esat teisi, tas dažniausiai mažiausiai intervencijos į žuvies gyvenimą ir mažiausiai streso, tai vat būna kažkoks tai tų preparatų lašinimas. Mhm. Tai neseniai turėjom, net, nu, ką čia neseniai, prieš kokią porą metų labai didelę problema dėl monogenetinių kirmelių, tai daktilogyrus, kuris yra ganėtinai sunkiai pastebimas. Iš pradžių manėm, kad galbūt tai ir kriptokariozė, bet paskui, nu, po mikroskopo pasidėjus vieną kitą jau auką, ta prasme, ištyrus, supratom, kad tai yra daktilogyrusas. Ir iš esmės, vat, irgi reikia turėti ką įlašinti į tą vandenį, tai yra naudojamas nuo to daktilogyruso toks parazakvantilis, bet iš esmės kažkokio tai preparato būtent žuvims gauti praktiškai Europoje nėra. Tai atvedėjas šiaip netaip per vargus negalus parsisiuntėm iš Amerikos šitą preparatą. Tai kadangi parazikvantilis negali būti naudojamas žuvų ūkiuose, kurios yra auginamas maistui, tai jie ten labai ilgai ant sienos laikė ir galvojo, ar duoti mums to parazikvantilio. Ir ačiū Dievui, šiaip netaip gavom, tai mes prasigydėm visą sistemą ir taip tikrai daug žuvų išgelbėjom. Mhm. Vienas ichtologas pasakojo, sako, kažkada irgi prižiūrėjus ten žuvytės, nenoriu per daug detalių atskleisti, nes bus aišku, apie ką kalbu. Žodžiu, sako, žuvytės nustojo maitintis ir sako, ir taip galvo, ir taip galvo, ir sako, kokius vaistus čia pritaikyt, kaip ką, viskas baigėsi tuo, kad jis kažkokius žmogiškus vaistus davė, kur va tiesiog iš mūsų žmonių vaistinės, ar ten nuo pilvo pūtimo, ar nuo kažko tikrai neatsimenu tiksliai, ar pasitaiko tokių atvejų, kad, na, tie patys medikamentai, ką mes sau naudojam, tinka ir žuvim. Tai esu išbandęs, iš tikrųjų labai daug kas ateina tiesiog iš tokio, kaip pasakyti, pamąstymo arba pabandymo arba pagalvojimo, kad galbūt taip turėtų būti ir taip ir tas turėtų veikti. Tai elementariai, aišku, daug visokios literatūros skaitaisi, kas galėtų padėti, bet ypač ten su kai kuriom lygom, kurios iškyla į paviršių, ta prasme, sunku atrasti, nes dažniausiai ta literatūra yra daugiau skirta, nu, pramoniniai žuvies auginimui ten. Tai yra, o kada turi vieną individą, kuriam pasireiškia ten kažkokie tai simptomai,
Tai sunku kartais kažką, tai atrodo galėtum, vat irgi daug kartų esam stengiasi kažkokias tai injekcijas daryti, bet, ta prasme, nelabai pasiteisino. O yra buvę, aš stengiausi irgi keletą metų neršinti starkius, nes tai yra viena galbūt sunkiausiai gilavandenių žuvų naršinimui pasirinkti, bet aš buvau užsibrėžęs tokį tikslą, kad norėčiau pabandyti starkį išveisti. Ir buvo pasigavę kažkokią tai bakterinę infekciją, tai ir varis nepadėjo, ten malachito žalumos visokios, metileno mėlis, absoliučiai niekas neėmė ir draugas kažką ten sako, nu tai jeigu žaizda yra, sako, vat man čia labai padeda, sako, yra beneocin, nevatsimenu, koks tas tepalas. Sako, pabandyk patepiau į praėjį. Nu, matot, kaip paprasta, atsakymas buvo jūsų praktiškai kažkokiam stalčiai. Tai čia kartais tai prasme, tokių kuriozų tikrai gali pasitaikyti, bet stengiamės kažkokį tokį patikrintus tos metodus naudoti, kurie tikrai turėtų padėti. Taip, saviveikla gali duoti ir kartais priešingą rezultatą. O jeigu, va, tarkim, reikėtų kažkokią nominaciją sukurti, na, kaip didžiausia lepunėlė jūsų jūrų muziejuje, žuvis sukarpastoviai, va, jei kažkas vis negerai ir negerai. Šiaip... Ar daugiausiai priežiūros gal reikalauja? Tai būtų aplamai visos greičiausiai tropinės žuvis, kurios tikrai reikalauja tos priežiūros ir ne vien dėl to, kad žuvis yra ypatingai lepios, bet ir dėl to, kad norint papildyti akvariumą naujais eksponatais, nu, jos koralinės žuvis yra ypatingai teritorinės. Tai dažnai tu nežinai, kokį efektą gausi, įleidusi vieną ar kitą rūšį, ypač netgi atrodo ir sugyvena, bet lytiškai subręsta ir tada atsiranda kažkokia konkurencija ir tada ten prasideda vienas kito vaikymai ir gali tiesiog baigtis kito žuvies mirtimi. Tai iš tikrųjų vat akis visada į ten ir vat mes irgi norėjom turėti semicirkuliatus, yra haetodon semicirkuliatus, toks geltonas, palaukit, gal ir čia, ne, čia nematau, geltonas gražus angelas ir mes kokius 3 kartus galbūt bandėm atsivežti jį ir stengiam karantiną irgi viską teisingai praėjo, bet vat akvariume tai įsimesdavo kažkokią infekciją ir tiesiog žuvis negalėjo prisitaikyti prie mūsų sąlygų. Taip pat irgi esam svajoję ir bandę tokį karališką jūrų angelą Haetodon toplius dubulai. Oi, atsiprašau, čia nesąmonę pasakiau, užmiršau šitą. Žinokit, nieko to, kad nelabai mes visi slotyniškų žuvų pavadinimus mintinai išmokė. Tai iš esmės irgi buvom parsivežę, bet labai specifinė mityba, todėl kad minta ten pintimis įvairiomis ir perlaužtant ten dirbtinio pašaro yra be galo sunku. Tai va tokių perliukų norėtųsi turėti tame akvariume, bet kartais tiesiog atrodo ir pasiruoši viską ir stengias padaryti viską, ką gali, bet deja neduota. Hierarchija visur yra kažkokia hierarchija, ar ne? Taip. O šiaip vat tiek daug skirtingų rūšių, tiek daug meniu skirtingų, ar nereikia pateikti, kiek vat įvairių pašarų rūšių tenka, na, serviruoti tam visam žuvų jūsų ekspozicijai? Tai iš esmės čia atskiri meniu visada eina šiaurės jūros, gėlavandeniams ir tropiniams žuvims ir tikrai, jeigu taip pasižiūrėjus, tai mes taip savo raciono smarkiai, gal kaip žmonės, taip neprižiūrėm tiek, kiek mūsų kolegos, tiek ir Irena, Alma, ten, ta prasme, netgi atrodo duodi tą pačią, ten, kad ir tą stintenę, bet ten moteriškės yra ant tiek atidirbusi šitą sistemą, kad jos netgi kiekvienai žuviai žino palei burnytę, kokį gabaliuką atpjauti,
ten jeigu rykliukas, tai tam gal tokį ilgesnį siūlelį, ta prasme, paduoti, nes lengviau jam bus praryti. Ir... Čia kaip su vaikais. Tai praktiškai taip, taip, taip. Ir, ir tu kiekvieną tą žuvį turi pažinoti ir tą elgseną matyt, kad, kad tu galėtum tinkamai užtikrinti jai tą, tą, tą energiją, kurį gauna su maistu. Aš, žinot, visiems atrodo apie pinigus kalbėti, bet pat nedrasu, bet o šiaip yra va tokių labai brangių egzempliorių pas mus, kur gal na, įsigyti ar buvo labai sunku, ar jų kaina tiesiog yra, ar jų tiesiog mažai ir sunku gauti. Vat, pažinu, brangu įsigytas tokias retesnės žuvis. Tai yra, ta prasme, vienas gruperis, kuris yra didžiausias ir brangiausias, ir jis įsigytas ganėtinai nesenai, gal praeitais ar už praeitais metais, bijau sumeluoti, dabar tas laikas bėga. Tai iš esmės tai yra iš tropinių žuvų brangiausia, nes jį ir buvo ir didžiausia, tai ten apie 1000 eurų galbūt kainavo. Bet čia jau žinot, ne 10 000 ar 100 000 kurių. Ne, brangiausias, jeigu šiaip paėmus, ta prasme, tiesiog kaina, tai buvo pačios pirmosios šiaurės jūros žuvis, tai vat rajos, kurios atkeliavo, tai jo, ten buvo po... Bijau irgi tikslin, bijau sumeluoti, bet tikslin, apytiksliai galėčiau pasakyti, kad ten nu, porą, gal 3000 kainavo, nes to žuvis ganėtinai ir didelės buvo, ir, nu, kaip pasakyti, transportavimas jų buvo labai sudėtingas ir, aišku, ir brangus. Mhm. Tai todėl jų kaina galbūt ir, ir didesnė. Ir, pavyzdžiui, kada... norim papildyti ekspozicijas, tai dažniausiai irgi skaičiuojamės, ar geriau atsisiųsti ten vieną kitą žuvį, bet jeigu susidaro didesnis sąrašėlis, kurių tų žuvų mums reikia, tada patogiau kartais yra ne kartais, o va, tu važiuoja Remigijus Dailidė, Saulius Karalius parvežti šitų, šitų žuvų ir papildyti mūsų ekspozicijas. Minėjau, kad teko nesiniai apsilankyti Berlyne, turėjau išvyką ir pamačiau, kad irgi yra zoologijos sodas. Zoologijos sodas nedomino, domino akvariumai, savaime suprantama. Ir ten plaukų tokios tikrai gražios arapaimos, ar ne? Mūsų tokios na, lietuvių akiai neįprastos žuvelės. O vat pavyzdžiui, Lietuvoje tokia žuvis atsivežti ir pritaikyti joms sąlygas, kas labai svarbu, įmanoma iš vis, kad va, mes tokias iš Lotynų Amerikos, va tas na, arapaimo viena didžiausių gėlavandenių. Taip. Turbūt žuvų yra apskritai, vat atsivež tokią kažkokią turėti. Tai be abejo, viskas įmanoma, tik tais reikia, kaip sakant... Pinigų, noro ir galimybių. Ir, ir vietos reikia turėti. Taip. Iš tikrųjų. Gal kažkada ateityje, pavyzdžiui, nežinau, tikrai manau svarstytinas variantas, kad kuo galėtume pasipildyti savo ekspoziciją kažkokio tokio... O jūs pats, pavyzdžiui, ką labiausiai norėtumėt atsivežti? Aš ką norėčiau, ten yra tokia Amerikoje gyvenanti žuvis, 3-bar peacock bass, tai tokia spalvota labai graži ir tikrai būtų, man, manau, įdomu, įdomu visiems pamatyti šitą žuvelį. Dabar aš iš karto su visais radio klausytojais bėgsiu į Google'ą. Įsives, kaip atrodo šita žuvytė ir pasižiūrėt, ką mes galim tikėtis pamatyti kažkada ateity Klaipėdos jūrų muziejui. Tai Tadai, labai ačiū jums, kad atvažiavote iš Klaipėdos, noriu pabrėžti klausytojams, kad Tadas atvažiavo iš Klaipėdos į Vilnių, jums papasakoti čia vietoje įspūdžius, atvežė čia iš pajūrio visas savo istorijas. Tai noriu priminti, kad šiandieną apie akvariumus mūsų Klaipėdos jūrų muziejuje kalbėjosi su jų ichtiologu Tadu Poškiu. O prie mikrofono dirbau aš, Monika Kazlauskaitė. Laida sugrįš jau kitą trečiadienį tuo pačiu laiku. Na, o jeigu dar praleidote kažkurią mūsų laidą, tai nepatingėkit nueiti į www.žiniuradijas.lt, įveskit paieškos laukelėje žuvys kalba ir surasit visas mūsų laidas. Ačiū, kad buvot kartu ir iki kitų susitikimų. Žuvys kalba.